Mano babutė pasako. Ana buvo iš Palūšės apskrities, gyvena netoli tos garsiosios Palūšės bažnyčios, gimė Bėčiūnas. Tai pasakoja, kad jeigu nori, kad tavo karvės duotų daug pieną, reikia šitą kimonų padaryti. Pasimt kiaušinių lukštų ir unksti rytą, kai saula tik tai teka ir pilna žalia rasos, pasimt tuos kiaušinių lukštus ir braukt per šitų žolų. Braukt, braukt, kol pribrauksi pilnų lukštų. Tadu nunešt namo ir paduot savo karvėm atsgerti. Tai saka, kad šitų karvių, kur atsgerė rasos, pienas tai bus tokis riebus, kad į pieną nebus viena grietinė. A kaimynų iš katra lunkos jūs ėmė šitų rasų, karvės suvis neduos pieno.